Labas vakaras. Jūsų dėmesiu į NIT televizijos naujienų tarnybos parengtos žinios. Kaune masiškai vienas po kito liepsnuose pleška automobiliai. Dvi interpeliacijos Seime sukėlė audrą emocijų. Vėstant orams daugėja gaisrų skaičius. Seimo opozicijos inicijuotos interpeliacijos daugumos parlamentarų palaikymo nesulaukė. Nepaisant konservatorių pastangų, tiek krašto apsaugos ministras Juozas Olekas, tiek žemės ūkio ministrė Virginija Baltraitienė toliau eis savo pareigas iki kadencijos pabaigos. Dirbu sąžiningai, dorai, jokios žalos niekam nepadariau ir pati tikrai nesitraukiu. Žemės ūkio ministrė Virginija Baltraitienė prieš interpeliaciją neslėpė pasitikėjimo. Seimo pozicija privertė Baltraitienę aiškintis dėl visų korupcinių skandalų žemės ūkio ministerijai pavaldžiose institucijose. Nors Seimo narių komisija teigiamai vertino ministrės atsakymus, visos procedūros metu opozicinės partijos pasinaudojo galimybę dar kartą įgelti valdantiesiams. Gerbiama ministrė, na, aš taip supratau, kad iš jūsų kalbos, kad dėl skandalų, kurie lydi jūsų ministerija, yra kalta tik žiniasklaida, kuri jos aprašo, ir konservatoriai. Aš šiek tiek apgailestauju, kad jūs savyje neradote, na, tokio garbingo požiūrio pripažinti kai kur, galbūt ir savo klaidas. Blogai, jei ministrai dažnai keičiasi, bet dar blogiau, jei blogi ministrai išlieka savo vietose. Aiškintis turėjo ne tik Baltraitienė, bet ir krašto apsaugos ministras Juozas Olekas, kuris privalėjo dar kartą viešai papasakoti visas auksinių virtuvės įrankių skandalo detales. Premjeras Algirdas Butkevičius opozicinių partijų inicijuotas interpeliacijas laiko prieš rinkiminiais triukais. Interpeliaciją vertino tik kaip politinį žaidimą prieš Seimo rinkimus. Ar sutarėt su darbiečiais, kad vieni vieno ministro, kiti kito nevers? Jokių sutarimų nėra, mes elgsime solidžiai, atsakingai, kaip valdančioji dauguma, ir į politinius žaidimus nesivelsime. Pagal Seimo statutą, išklausęs ministro atsakymus į interpeliacijos klausimus, parlamentas balsuoja ar pritarti jiems, o tuo atveju jai siūloma nepritarti ir ministrui reiškiamas nepasitikėjimas, tokiam sprendimui priimti už balsuoti turi ne mažiau kaip 71 Seimo narys. Ministrų kabinetas nusprendė atleisti valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos vadovą Joną Milių. Premjeras Algirdas Butkevičius tvirtina, kad vyriausybės sprendimas visiškai pagrįstas, tačiau darbo partijos narė, žemės ūkio ministrė Virginija Baltraitienė, teigia, kad Miliaus atleidimas tai politinis susidorojimas. Nuo spalio 5 dienos Jonas Milius nebebus maisto ir veterinarijos tarnybos vadovas. Vyriausybei balsuojant dėl Miliaus atleidimo, lemiamas buvo tvarkiečių deleguoto vidaus reikalų ministro Tomo Žilinsko balsas. Šiandien buvo svarstamas vyriausybės nutarimo projektas dėl vyriausybinės įstaigos vadovo atleidimo. Ir kitaip pasielgti vyriausybė negalėjo, kadangi atleidimo pagrindas yra vyriausybė nepritarus ataskaitai. Vyriausybė savo pasitarime praėjusią savaitę ataskaitai nepritarė, taip kad šiandien aš skaitau, tiesiog yra formalizavimas. Žilinskui po vyriausybės posėdžio antrino ir premjeras Algirdas Butkevičius. Ministras pirmininkas pabrėžė, jog sprendimas dėl Miliaus atleidimo buvo teisinis, o ne politinis. Veiklos ataskaitai buvo nepritarta, o pagal vyriausybės įstatymą, nepritarus veiklos ataskaitai, tai yra vykdomas balsavimas dėl atleidimo iš užimamų pareigų. Žemės ūkio ministrė Virginija Baltraitienė nuo balsavimo nusišalino. Ji po posėdžio kartojo, kad sprendimas politizuotas, nes jeigu asmuo yra įtariamasis, teisės aktai neverčia jo atleisti iš pareigų. Aš manau, kad tai yra pakankamai politizuota, nes ir kaip ir byloje, kuri yra, ir tas buvo ne vieną kartą jo viešoje erdvėje, kad tai pagrindiniai, kad tai buvo kažkokie skambučiai į Kaliningradą. Jeigu tai yra pagrindinis motyvas, kuom kaltinamas Jonas Milius ir kad dėl šito mes dabar turime atleisti, nepasibaigus bylai, tai aš manau, kad tai nėra teisinis sprendimas. Pats Milius aiškina dar nenusprendęs, ar kreipsis į teismą dėl atleidimo ir tikina pirmiausiai norintis palisėti. Prokurorai įtaria, kad šaldytus maisto produktus gaminanti Kauno bendrovė Judex per parlamentarą tvarkietį Petrą Gražulį siekia paveikti valstybinę maisto ir veterinarijos tarnybą, kad ši neskirtų nuobaudų už pažeidimus. Kitos naujienos. Kauno savivaldybė tikisi, kad sąvoka Duobėtos gatvės vieną dieną išnyks iš kasdienės miestiečių vartojamos kalbos, o kitų miestų vairuotojai irgi nustos laidyti kritikos strėles. Kauno valdžia pasirašė preliminarias sutartis dėl gatvių tvarkymo, bendra jų vertė beveik 500 milijonų eurų. Trys bendrovės Kauno keliai, Kauno tiltai bei įmonių Autokausta ir Autokausta keliai konsorciumas
trejus metus konkuruos dėl miesto gatvių priežiūros ir remonto. Administracijos direktorius Gintaras Petrauskas aiškino, jog toks variantas pasirinktas, kad būtų galima užtikrinti konkurencingą kainą bei išvengti projektų vilkinimo teismuose. Šių metų birželį Kauno tiltai jau gavo 52 milijonų eurų vertės užsakymą trejus metus remontuoti miesto gatves karštojo generavimo būdu. Sostinėje oficialiai atidarytas naujas Lietuvos policijos antiteroristinių operacijų rinktinės Aras pastatas. Nors vidaus reikalų ministerija džiaugiasi didėjančių elitinių pajėgų finansavimu, anot policijos vadovybės, rinktinės infrastruktūros bei ginkluotės atnaujinimas užtruks dar trejus metus. Antiteroristinių operacijų rinktiniai Aras nebereikės kentėti tragiškų darbo sąlygų. Vilniuje įsikūrusi rinktinė iš avarinės būklės būstinės Antakalnyje persikėlė į atnaujintas patalpas Minsko plente. Anot elitinių pareigūnų vado, patogi būstinė ne tik palengvina darbo sąlygas, bet ir motyvuoja visus rinktinės narius. Seniau mūsų visa administracija ir mūsų koviniai vienetai visi buvo centre, o treniruočių bazė buvo šitoje va šalia vietoje ir tikrai būdavo tam tikros problemos, kai reikėdavo važiuoti tas treniruotės, o dabar yra tikrai labai patogu. Na ir kaip minėjau, iš tikrųjų ta darbinė aplinka daug ką reiškia, ypač labai svarbu ir pareigūnų motyvacijai. Apie naujas patalpas pareigūnai būtų galėję tik svajoti, jei nepadidėjęs finansavimas. Vidaus reikalų ministerijos atstovai teigė, jog geresnės sąlygos Aro rinktiniai buvo žadomos daugiau nei dešimtmetį. Kokį 15 metų buvo planuojama, kaip pagaliau kažkur tai Arui pastatyti patalpas. Tai niekaip nebūdavo vis pinigų ir štai šiemet patalpas yra surastas, matau, variantas tikrai yra geras. Tačiau nauja būstinė visų problemų neįsprendžia. Policijos vadovybė primena, kad Aro rinktiniai vis dar reikia naujų ginklų, treniruotėms pritaikyto kliūčių ruožo, šaudyklos bei kitos papildomos infrastruktūros. Aras tai yra vienas iš svarbiausių policijos padarinių. Tai yra elitinis padalinis, jis turi būti geriausiose patalpos, jis turi būti geriausiai aprūpintas, jie turi praeiti geriausius mokymus ir tas turi vykti nuolat. Ir aš esu įsitikinęs, per ateinančius keletą metų šita bazė plėsis, planai jau yra parengti. Jie yra patvirtinti ir iki 2019 metų visi darbai bus užbaigti. Anot Aro vadovybės, dėl patogios būstinės vietos bus galima efektyviau reaguoti į kasdieninius iškvietimus. Per metus Aras įvykdo daugiau nei 200 kovinių užduočių. Dažniausiai pareigūnai vyksta į išminavimo bei ginkluotų nusikaltėlių sulaikymo užduotis. Finansų ministerija tikisi, kad Europos komisija pritars su nedideliu deficitu planuojamam kitų metų Lietuvos biudžetui. Jei naujasis darbo kodeksas ir kiti socialinės apsaugos sistemos pakeitimai bus pripažinti struktūrinėmis reformomis. Suskaičiuota, kad bendrojo vidaus produkto deficitas sudarys 60% arba 398 milijonus eurų. Tai yra didžiausia deficito suma, kuri leidžiama pagal taisyklės. Finansų ministrė Rasa Budbergytė sako, jog tokia nuostata priimta dėl labai svarbių prioritetų. Tai tarptautiniai įsipareigojimai NATO skirti krašto apsaugai ir gynybai lėšų artėjant prie 2%, projekte numatyta 150 milijonų eurų, kita labai didelė suma – socialiniam modeliui 254 milijonai eurų. Ir dar 144 milijonus eurų kainuos minimalios algos ir neapmokestinamojo pajamų dydžio didinimas – bei 69 milijonai eurų numatyta gražinti neišmokėtai darbo užmokesčio daliai ir kitoms reikmėms. Vėstant orams, gyventojai raginami pasirūpinti savo būsto saugumu. Gaisrininkai patarė prieš pradedant šildymo sezoną gyvenamuosiuose namuose patikrinti, ar kaminai neusistovėja ir išvalyti. Mat, pradėjus degti suodžiams, jie sukelia gaisrą, o šiemet jų jau teko gesinti per 30. Atsilinkus pirmajam šaltukui mieste pradėti šildyti kai kurie gyvenamieji namai, matyti iš kaminų rūkstantis dūmai, tačiau gyventojai norėdami pasišildyti ne visada pagalvoja apie saugumą. Per vasarą nenaudojami šildymo katilai turi būti patikrinti, o kaminai išvalyti nuo suodžių. Prasidėjus šildymo sezonui beveik kiekvieną parą gaunama pranešimų apie suodžių užsidegimą dūmtraukiuose. Ugniagesiam tenka budėti šalia pastatų, tikrinti ir dėl suodžių užsidegimo nekils gaisrai. Namų savininkai nepakankamai dėmesio skiria šildymo sistemų patikrinimui priežiūrai, todėl rizikuoja ne tik prarasti savo turtą, neįvertina, kad neretai pavojus kyla ir šeimos narių saugumui ar gyvybei. Bendrosios gaisrinės saugos taisyklės suodžius iš dūmtraukių ir krosnių nurodo valyti prieš šildymo sezono pradžioje, metu nerečiau kaip kartą per 3 mėnesius,
Dūmtraukiai privalo būti techniškai tvarkingi, palėpėse išbalinti. Daugiabučiuose, kol neįjungta šildymas, gyventojai neretai naudoja elektrinius šildytuvus, kurie dėl netinkamos priežiūros taip pat tampa gaisrų priežastimi. Siekiant užkirsti kelią nelaimėms, specialistai rekomenduoja namuose įsirengti apie gaisrą įspėjančius dūmų detektorius. Per 8 šių metų mėnesius Kaune gaisrininkai jau gesino per 30 užsidegusių kaminų. Pernai per visus metus jų degė per 50. Kaune masiškai vienas po kito pleška automobiliai. Dalis yra padegami, o daugiau kaip pusė užsiliepsnoja dėl vairuotojų neapdairumo. Važiuojant senais automobiliais, kai dėl netvarkingos elektros instaliacijos, neprižiūrimų kuro bakų ar kitų problemų įsiplieskia gaisrai. Laikinojoje sostinėje pastarosiomis dienomis gaisrininkų rytai prasideda neramiai, dažniausiai apie 3-4 valandą ryto tenka skubėti į daugiabučių kiemus ir gesinti pleškančias mašinas. Vien per pastarąsias 2 dienas jų sudegė jau 6. Gaisrininkai sako, jog per šiuos metus tokių gaisrų buvo itin daug. Šiais metais yra 88 gaisrai kilę autotransporto priemonėse. Iš jų 49 priežastys yra elektros instaliacijoje, 6 priežastys kūro gedimo sistemoje, 5 yra dujų gedimo, kiti gedimai yra 8, pašalinės ugnies šaltinis ir padegimai yra bendroji sumoje 20. Anot gaisrininkų, daugiau kaip pusė gaisrų automobiliuose kyla dėl to, jog senos mašinos eksploatuojamos per ilgai, jos neprižiūrimos arba jas pridedama įvairios savadarbės technikos. Reikėtų periodiškai pasitikrinti elektros instaliaciją, dujų sistemą, viską. Kadangi jeigu yra garaže, kaip daug kas įsideda, pavyzdžiui, dujų įrangą, jinai yra nesertifikuota, netvarkinga ir dėl to kyla gaisrai, jeigu yra nutekėjimų. Kauno mieste per 8 šių metų mėnesius jau supleškėjo 88 automobiliai. Pernai per visus metus teko gesinti 115 mašinų. Kauno centrinis knygynas švenčia 60 metų jubiliejų. Naujieji šeimininkai tikina, kad artimiausiu metu jis nepasikeis. Tik pirkėjai lentynose ras daugiau įvairių naujų leidinių. Nors šią vasarą pasikeitė Kauno centrinio knygyno šeimininkai, žvelgiant įstaigos išorę ar užsukus į vidų, atrodo, kad jame sustojo laikas. Pirkėjus pasitinka medžio gausa, pasižymintis dar 9-ame dešimtmetyje atnaujintas interjeras, anuomet Liucijos Banaitienės sukurtas gobelenas. Naujieji savininkai tikina, kad dar bent dešimtmetį knygynas nepasikeis, tačiau čia užsukę kauniečiai suras vis naujesnius leidinius. Mes nieko nekeitėm knygų ekspozicijos tose pačiose balduose. Tas pats gobelenas senasis, netgi tas pats knygų popieriaus kvapas. Tai viskas lieka. Tas knygynas yra mielas kiekvieno kauniečio širdžiai. Mes išlaikėm tą autentiką ir tikimės, kad tikrai viskas ir bus taip, kaip buvo. Svarbiausia yra asortimentas, kad jisai pasipildytų. 65 švenčiantis knygynas yra minimas tarp reikšmingiausių Kauno centro objektų. Tokių įstaigų Laisvės alėjoje išlikė jau labai mažai. 33 metus knyginė dirbanti Birutė pasakojo, kad vedini sentimentų, vaikystės ar jaunystės prisiminimų, daugelis miestiečių knygos ar atviruko skuba ieškoti būtent čia. Ištikimi pirkėjai kartais ateina tiesiog pasikalbėti ar pavartyti leidinių. Ateina, va, jūs praeitą kartą mums labai padėjote, gal ir galite. Ateina, sako, vat pas jūs tai visada randu įvairių atvirukų gražesnių. Visokie žmonės ateina. Bet turim savo tą tokį ratą. Jubiliejaus proga įstaigos langus papuošė ir archyvinių knygyno bei Laisvės alėjos nuotraukų paroda. O visas spalio mėnesį spausdinto žodžio mylėtojų lauks knygų pristatymai, susitikimai ir diskusijos su garsiais lietuvių rašytojais. Lietuvos zoologijos sodas sulaukė itin retos rūšies driežų, kurie lankytojų dėmesį prikausto savo išskirtinių charakterių ir išvaizdą. Zoologai tikisi, jog jau kitais metais sodas galės džiaugtis apykaklinės agamos jaunikliais. Retos rūšies driežai prastai randami Australijoje ir Naujojoje Gvinėjoje į Kauną atvyko iš Rygos zoologijos sodo. Šie gyvūnai užauga iki 90 cm, minta įvairiais vabzdžiais ir kirminais. Apykaklinėmis agamomis vadinami driežai iš savo gentainių išsiskiria neįprastais gebėjimais. Labai įdomus yra savo mokėjimu išskleisti tarsi apykaklę odos klostę tokią apie galvą, tuo gazdindama savo priešus. Taip apsigina nuo kitų driežų ir tai dar yra ypatingas gyvūnas tuo, kad tai yra labai sena driežų rūšis, išlikusi iš senų laikų. Ir šitie driežai
kaip dar keletas rūšių, sugeba bėgti ant dviejų kojų atsistoja ir gali nubėgti net keletą šimtų metrų. Šios driežus galima pamatyti tik zoologijos sode, nes dėl jų sudėtingo charakterio jų negalima nei paimti ant rankų, nei prieiti arti, o namuose jos laikyti būtų pavojinga. Šiuo metu Lietuvos zoologijos sode esančios apykaklinės agamos dar jaunos, joms vos pusantrų metukų, tačiau kitais metais jau tikimasi sulaukti jauniklių. Jautrios psichikos gyvūnai yra jautrus stresui, jautrus aplinkos pokyčiams, tai nemėgėjo rūšis, tai yra profesionalams skirta laikyti rūšis. Tikimės, kad galėsim ateity parodyti ir mažylius lankytojams. Kas kiek laiko jie poruojasi? Jie kartai metus deda kiaušinukus patelės ir maždaug būna nuo 5 iki 12 gali būti tų kiaušinėlių. Ir po 3 nepilnai mėnesių išsirita mažyliai inkubatoriui. Šis driežas Lietuvoje gavo apykaklėtojo pavadinimą, nes turi didelę apykaklę, kuri paprastai būna sudėta ant pečių. Dažnai jį būna ryškia spalvė ir kontrastuoja su pilku ar rudu gyvūno kūnu. Apykaklės odos klostės gali būti net 25 cm skersmens, o tai yra pusė driežo kūno ilgio. Pavojaus metu driežas apykaklę išskleidžia lyg skėtį, gindamasis ir gąsdindamas priešus. Kaip jau įprasta, trečiadieniais žinių pabaigoje savaitraščio Kaunui apžvalga. Naujame savaitraštis Kaunui numeryje, kaip visada, rasite daug įdomių bei aktualių temų. Andrius Tapinas. Negali būti vienodai, kas valdy šalį. Žurnalistas, rašytojas ir laidų vedėjas Andrius Tapinas pamažu tapo vienu labiausiai žinomų ir didžiausią įtaką turinčių žmonių Lietuvoje. Ją per socialinius tinklus jis sėkmingai naudoja visuomeniniams projektams organizuoti. Įvairiose veiklose paskendęs Tapinas dabar daug laiko skiria projektui Balsuok atsakingai ir neseniai įkurtai interneto televizijai. Savaitraščio Kauno žurnalistas Dainoras Lukas su Tapinu kalbėjo jam automobiliu bevažiuojant iš kandidatų į Seimą debatų Plungėje. Daugiau skaitykite, kas Tapiną nustebino, kodėl pasirinko internetą ir kodėl ne televiziją. Ar kauniečiams netek šalti? Savanorių prospekte prasidėjo amžiaus projektas. Keičiamos prieš 50 nutiestos, kaip teigiama, bet kada prakiurti galinčio šilumos trasos. Orai vėsta, todėl kauniečiai baiminasi, ar darbai bus baigti iki šildymo sezono pradžios. Žadama, kad darbai Savanorių prospekte bus užbaigti iki spalio pirmosios ir Žaliakalnio gyventojai vėl galės džiaugti šiltu vandeniu. Daugiau šia tema Nerijaus Povilaičio publikacijoje. Karčios cukinijos mirtinai pavojingos, žurnalistė Aušra Župerkaitė. Kai pirmą kartą perskaičiau, kad cukinijos gali būti mirtinai nuodingos, pamaniau, kad tai pokštas arba eilinė riebi, tai yra sutirštinta antis. Lyg tyčia, nepraėjus nė savaitei, išgirdau apie pažįstamų šeimą ištikusius nemalonumus. Pagyvenusi su tuoktiniu pora, užvalgiusi šių ir iki šiol nekaltų daržovių, pateko į ligoninę. Tiek ir dar daugiau rasite naujausiame savaitraščio Kaunui numeryje. Netrukus orai. Ačiū, kad žiūrite į televizijos žinias ir iki rytojaus. Ketvirtadienį Lietuvoje tarpais trumpai palis. Pūs stiprokas vakarų, pietvakarių vėjas. Temperatūra naktį svyruos apie 9-12, dieną 14-18 laipsnių šilumos.